įspūdingas blokas. Nemanja Nedovičius, ką išdarinėja serbas. Kažkas iš fantastikos ryties. Ravoleika gauna kamuolį po krepšių ir blokuoja į Zubčičius, gražus epizodas. Ataka užsitėsė, vieną sekundę priverstinis aktyvo Jono pametimas, tikslus. Atšoka kamuolys Blumui, paskutinė sekundė, Blumas meta ir pataiko, štai taip. Baigėsi trys kaliniai. Tik 3 sekundės, 2 jau reikia mesti, Valeika, paskutinė ataka skirta laiko sekundė, meta iš 3 taškų zonos ir pataiko. 2 sekundės, reikia mesti ir greičiau, Butkevičius, paskutinė sekundė, pataiko iš po krepšio. Kevičius per visą aikštelę vienas pats ir viską užbaigia štai taip. Bet 9 taškai skiria komandas, 4 sekundės iki pirmojo kelnio pabaigos. Vienas pats, Nemanja Nedovičius, čia jau klasė. Pavyko Žerskiui ir ne tik kad pavyko, bet dar ir prasižengė prieš į Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkas. Sarnas Labuckis. Dabar Lydeka pasikalbėjo su komandos draugais, prašydamas kitą kartą atskubėti į pagalbą Lydeka dėjimas į krepšį. Artūras Valeika iš viršaus. Artūras Valeika, 15-asis jo taškas. Situacija prie nuotandemas. Simas Andrius Vienė, tai dabar dirba prie naipolinė. Nedavičius iki galo, dėjimas į krepšį.